Vasaros atostogas geriausia planuoti žiemą, kai ir kelionių kainos patrauklios, ir pasirinkimas didžiulis, ir dar galima gauti nuolaidų. Rekomenduočiau visiems iš anksto pirkti, nes pagrindinis dalykas yra, kaip pasakyti, standartinė trukmė kelionių yra 7 nakvynės. Bet dauguma lietuvaičių ir turistų nori vykti 10 dienų, 14. Tada jie tikrai gali pasirinkti trukmę, gali išsirinkti savo tinkamą viešbutį, kuris tikrai bus patvirtintas. Didesnė viešbučių pasiūla, trukmės, geresnės kokybės gaus ir, nu, ir viską, ką jie norės, jie gali iš tikrųjų gauti, užsisakę iš anksto. Lyderė šioje srityje vis dar lieka Turkija. Puikus oras, gražūs kurortai, kaip magija traukia lietuvaičius. Kaip ir daugelį metų išlieka pirmoje vietoje lyderė Turkija, antroje vietoje Kreta, o dabar jau labai žmonės pradėjo domėtis Bulgarija, kitomis Graikijos salomis kaip Rodas, Kosas. Tiems, kuriems jau atsibodo Turkija, gulėjimas, Kosi rodė, daugiau žmonės keliauja automobiliais. Neorganizuotas turizmas, pasima automobilį, rodo saloj, kaituotojai, kurie užsiema sportu, jie pasirenka tas naujas salas, naujas kryptis. Lietuvaičiai anot ekspertų jau ne tik nori pagulėti paplūdimyje, bet ir apžiūrėti kurortus ir kitus įdomius objektus savarankiškai. Vieni nori tik gulėti, kiti nori keliauti, matyti, bet lietuvaičiai daugiausiai yra įpratę pusiau atostogas dalinti. Ir vieni pusę atostogų gulėti, pusę keliauti, bet irgi priklausomai nuo šalies. Pavyzdžiui, Turkija išlieka daugiausia gulėjimas, visi važiuoja ne pirmą kartą. Tikrai labai mažai lietuvaičių sutiksi, kurie yra nebuvę dar Turkijoje. Ir jie jau yra, kiek yra įmanoma ekskursijų, yra apžiūrėję ir vyksta su vaikais. Geras labai santykis kokybės ir kainos Turkijoje. Bet kiti jau pradeda važiuoti kaip ir Graikijos salos, kaip ir minėjau anksčiau. Yra automobilinis daugiau keliavimas, nėra organizuotų tokių kelionių. Yra, bet dauguma yra paprasčiau. Tai vieni pasiema viešbutį, paguli 3 dieneles ir kitą kelionės laikotarpį keliauja automobiliu ir apžiūrinėja salas. O kurortus pasirenka irgi pagal savo poreikį. Yra pastebėta tikrai, kad, pavyzdžiui, žmonės iš mažų miestelių labai nori triukšmingų kurortų, nes jiems yra vilniečiams daugiau norisi gal ramybės, nes viską turi savo mieste. Kasmet, pasak ekspertų, užsisakančiųjų keliones iš anksto padaugėja apie 20%. Visi užsisako iš anksto, tikrai nepriklausomai. Dažniausiai tie, kurie jau pabandė pernai, pabandė užpernai, suprato, kad gali labai daug sutaupyti, kad yra labai gerai žinoti, kad sėdi ir lauki atostogų, žinai tikrai datą, kada tu gali išvykti. Ir tie nauji, kuriems parekomendavo agentas arba draugai. Taigi, vasaros keliones žiemą pradėjo planuoti labai daug lietuvaičių. Yra daug priežasčių. Vieniems darbdaviai jau liepia dabar žinoti savo tikslias atostogų datas, kiti rūpinasi dėl kainos, dėl avanso, kurį galima sumokėti labai nedidelį ir jeigu pasikeitė vasaros planai, neskausmingai jį prarasti.